Sveiki, šiandieną mušime ritmą į baltą popieriaus lapą. Ritmas bus iš praeitos pamokėlės, tai jau mums šiek tiek bus žinomas, o jei ne, tai susipažinsite šiandien. Taigi pasiruoškite lapus, įsitaisykite patogiai ir pradėkime. Lauksiu kokiu nors jūsų pasidalinimu su manimi, ar tai būtų video medžiaga, ar tai būtų nuotrauka, kaip jūs tai atliekate, jeigu jums nedrasu, ar jūs ją norite kelti į bendrą įrašą po komentarais, tai tada atsiųskite man į privačią žinutę. Sėkmės jums ir linkėjimai.